Ji dirbo Kėdainiuose, bet garsas apie ją sklido visoje Lietuvoje. Ji nebuvo nei profesorė, nei mokslų daktarė, bet ieškantis vilties ją laikė stebukladare. Į jos namus, jos Vainių gatvėje galėjai pasibelsti naktį ir durys visada atsidarydavo. Ji kukliai rengėsi, asketiškai gyveno ir vengė pasakoti apie save. Nes niekas, matyt, ir nebūtų supratęs, kokią kainą slepia jos legenda. Kaip jau ruošiausi į Kėdainius važiuot, kas ten dirba, kokie daktarai yra, kokie tokie. Ir tada vat sakė, kad ten tokia gydytoja yra, kur prieima ir namuose, vaikus ir suaugusius, ir kad žmonės labai ją patenkinti. Apie ją kalbant, galime sakyti, kelias kartas gydė pasivažiavo. Yra tokių, kurie tikrai šeimų, kur ne vieną kartą ir vaikus, ir paskui tėvus vežė, ir tie vaikai jau savo vaikus vežė. Taip, tai tikrai pagarbos vertas žmogus, didelis pagarbos vertas žmogus. Šiaip, suprantat, jinai be galo kukli buvo. Labai kukli. Man kiek teko su ją bendrauti ir aš tada norėjau surinkti apie ją istoriją, tą biografiją daugiau sužinoti. Ir paprašiau papasakoti. Papasakoti apie save. A jinai sako, ką čia pasakoti? Mokiausi, sunku buvo mokytis, o kam lengva tais laikais buvo? Dirbau, kaip ir visi dirbo, ir dabar dirbo. O kas čia kitokio? Į toks jausmas, kad va viso šitų nuopelnų, kurie jai yra priskirti, tie visi apdovanojimai, jai to nereikėjo. Teklė Bružaitė, nusipelniusi Respublikos gydytoja, Kėdainių krašto garbės pilietė, tačiau vietiniams tiesiog daktarė. Neprilikstama ir nepakeičiama. Jos nebėra beveik 30 metų, bet Kėdainiuose nerastume vyresnės kartos žmogaus, kuris būtų pamiršęs, kur garsioji gydytoja gyveno, nesididžiuotų ją, neturėtų apie ją savų prisiminimų. Buvo labai kukli, labai santūri, visada labai jos buvo tvarkingas baltas halatas, tiesi dabro spalvos plaukai sušukuoti. Va tokia daktarė, bet ji tikrai, kiek man teko ją ir vėliau, žinot, buvo labai labai pareiginga. Mes dabar sakom, labai daug dirba, medikai dirba, aišku daug, bet jinai iki darbo pradžios dar priimdavo pacientus namuose, keldavosi 4 valandą ryte. Ir nuo 6 pradėdavo priminėti pacientus. Ir paskui jinai pėstute eidavo į darbą. Ten iki ligoninės poliklinikos būdavo 2 daugiau gal kilometrų. Visada. Mėlynas paltukas, baltas šalis. Ir va, tada kažkaip nebuvo taip garsiai kalbama apie tą sveiką gyvenseną, o daktarė visada eidavo į darbą pėsčiomis, nesvarbu koks oras buvo. Ir dar po darbo grįžus dar ir vakare priimdavo, ir naktį, kas belsdavosi, atidarydavo duris. Nepaprastai kukli, labai, sakyčiau, dalykiška, toli niekur ne iš šonus nenueinanti, kas pasakė, padaryta ir užpeikta. Jinai niekad neįdavo į jokius ginčius, į jokias diskusijas. Ji tyliai pasiklauso ir pasako, darysiu arba pagalvosiu. Gydytojai Tekliai Bružaitei Kėdainiai nebuvo gimtinė. Į šį vidurio Lietuvos miestą dramatiškomis aplinkybėmis ji persikėlė 2. pasaulinio karo metais, greičiausiai manydama, kad laikinai, tačiau liko visam gyvenimui. Jinai gimusi Šilutėje, tuo metu priklauso 1909 metais ir Šilutėgi priklauso Vokietijai. Ji baigė vokiečių mokyklą. Labai nori mokytis. Šeimoje 8 vaikai. Tėvas kategoriškai pasako dar moteriai mokytis. Taigi toj šeima, darbai ir pinigai į balą. Vyrui tai mokslas, kam moteriai mokslas? Paskui jinai pati jau juokėsi, kad aš tėvui pažadėjau, aš niekada netekėsiu, bet būsiu tik gydytoja. Tai va po daugelio metų jinai tai ir patvirtino, kad tėvui pažadą ištesėjau. Buvo. Ir baigusi tą pradinę mokyklą, jinai išvažiuoja į gimnaziją studijuoti, jau Telšiuose mokytis.
Telšiuose baigusi gimnaziją stoja į universitetą, valstybinį universitetą, tuo metu Kaunas yra laikinoji sostinė, va tie laikai, ir nepriklausomos Lietuvos. Įstoti reikia labai gerais pažymiais, nes tėvai, kad ir vidutiniai ūkininkai, didelė šeima, pajamos neleidžia mokėti už mokslą. Išlaiko geriausiais pažymiais, žinoma, ir įstoja į tą mediciną. Tėvai mažai ką padėti gali, bet jį mokosi. Jinai su savo geriausia drauge, Stefanija Gruodytė, kuri vėliau, žinom, garsi buvo kaip profesorė Gruodytė infekcinių ligų, Kauno medicinos institute dirbusi daug metų, nusifotografavė vienoje iš auditorijų. Tai yra antiek kuklios, abi merginos, antiek kukli jų apranga, kad aš manau, kad medicinos studijos buvo daugiau turtingesniems skirtos, iš turtingesnių šeimų. O jo žinojo, kad jos turi mokytis, tik taip išliks ir tik taip gaus diplomą. Tai reiškia, vat jau kur yra charakterio grūdinimas, kur yra tikslo siekimas ir čia vat parodo tą žmogaus tvirtybę tokią. Vytauto didžiojo universitetą Teklė baigė 1933-aisiais. Gavo įsvajotąjį, išvargtąjį gydytojos diplomą. Įsidarbino Kaune, Šventojo Luko ligoninėje. Padedama slaugytojų vienuolių, jaunoji daktarė gydė sunkiai sergančius, nejudančius pacientus. Netrukus, 1935-aisiais, kurso draugės įkalbinta siekti įvairesnės medicininės praktikos, Teklė atvyko į Kėdainius. Bet tą kartą čia neusibuvo. Kėdainių apskrities gydytojas, vyriausias gydytojas, tuo metu buvo Jeržemskas, vėliau profesorius Jeržemskas. Na ir pirmiausiai ten, kur trūksta gydytojų. Jaunus gydytojus dažniausiai tai prisiūsdavo į ambulatorijas. Taip kaip pat išvažiavo būsima profesorė Gruodytė į Šietą, taip ją įsiunčia į Grinkiškį. Dėstė žemės ūkio mokykloje paskaitas, nes kaip ir žinia, mums visiems būdavo tas švietimas būtinas. Į apskrities centrą, į Kėdainius, gydytoja Teklė Bružaitė persikėlė 1944-aisiais, karo pabaigos sumaištyje. Kėdainiuose neberado nei daugelio kolegų, nei pačios ligoninės, tik griuvėsius. Apskrities ligoninė buvo 1937-ais Kėdainiuose pastatyta nauja. Moderni, labai graži. Ir įvadinta buvo ligoninės rūmais. Man teko gydyti pacientus, kurie gulėjo tuo metu gydėsi ligoninė. Tai jie pasakojo su tokiu susižavėjimu prisiminti, kad ir palato šviesios, ir veidrodžiai foje, ir kolonos foje. Nu, tenais pasakojo labai priežiūrą. Ir buvo taip pat aprūpinta jau naujausia, moderniausia tam laikotarpiui, tam laikui aparatūra. Ir prasidėjus antram pasauliniam karui, vokiečiams atėjus į Kėdainius, pirmiausiai pradėjo grobstyti, nes patys žinom, kad visiems reikėjo ir tvarsliavos, ir vaistų, ir viso kito. Bet 44 metais jau baigintis karui, vokiečiam traukiantis, vokiečiai susprogdino. Susprogdino ir ligoninės rūmus, susprogdino ir pačius gražiausius Kėdainių pastatus. Tai yra naujai pastatyta gimnazija, banko pastata ir žinoma labai gražius grafo Tatlebeno rūmus. Žinoma, medikų trūksta gydytojų, o plus žemės ūkyje jau prasideda mašinos, reikalinga daug traumų, daug žlumų, reikia ypatingai daug chirurgų. Ligoninėje, kuris įsteigti, aišku, grįžta į tą savo senąją, kuri iki tol veikė vadinamoji kaimo ligoninė, kadangi trūksta gydytojų, apskrities gydytojas vyriausiasis pasikviečia Bružaitį iš Grinkiškio dirbti Kėdainiuose. Gydytoja Teklė vengė pasakoti, ką tai sudėtingais pokario metais teko išgyventi. Vyko partizaninė kova. Sovietai neįtikusiuosius persekiojo, kalino, trėmė, į kolūkius suvaryti žmonės skurdo ir badavo, plito užkrečiamosios ligos. Jaunai gydytojai lengva nebuvo. Drąsu irgi. Gydytoje jau atvyksta Bružaitė kaip patyrusi gydytoja. Jau vis dėlto beveik 10 metų darbo stažas. Taip. Patirtis dirbo kaime.
ambulatorijoje, be jokios diagnostikos, įsivaizduokim, nei laboratorinių jokių tyrimų, nei jokio rengeno, nei jokių kitų dabar tai, be ko mes neįsivaizduojame tyrimų. Tai ir yra tie trys pagrindiniai dalykai, kur mes mokydavome: auskultaciją, palpaciją, perkusiją. Auskultaciją klausom, palpaciją ką apčiuopiame ir perkusiją ką išsiklausome, vat, būtent organų ribas ar tenais dar kitokius organizmo pokyčius. Bružaitė pasirenka dirbti su vaikais. Jinai visą laiką dar ir sakydavo, kad vaikai tai yra tie žmogeliukai, kurie niekada nepasiskus, nepasakys, ir tik tai iš jų turi juos jausti, turi ir matyti, kada jiems skauda, kada jie pagerėjo. Paskiriama pradžioje netgi buvo ir vaikų ambulatorijos vedėja, vėliau atsidarius vaikų skyriui, jinai dirbo vaikų skyriaus vedėja, bet vat, organizacinis darbas buvo ne jos. Ne jos arkliukas, jai nesisekė dirbti tuos vadovaujančius darbus. Ir pagaliau padirbusi vienur, padirbusi kitur, jie apsistoja dirbti tiesiog ambulatoriškai su vaikais. Į daktarės Bružaitės namelį ėmė plūsti ligoniai iš visos Lietuvos. Kur buvo kukliosios medikės paslaptis? Išskirtinis talentas? Atsidavimas? Asmenybės šiluma? O gal didžiausia paslaptis slypėjo jos vienatvėje? Daktarė neturėjo šeimos, mažai su kuo bendravo, atrodė tarsi nepritapusi kasdienybės šurmulyje. Kiti, žinot, medikai turėdavo tokį gal kitokio buvo charakterio, netai prieinami visiems būdavo. Pas daktarę galėjo visi ateiti ir jinai turėjo tokią tą charizmą vadinamą. Nu, jinai traukė žmonės, žinot, jos labai buvo gražios akys, tokios didelės ir atrodo, tos akys visada šypsodavosi. Ir žmogus ateidavo, taigi neidavo ten pasidžiaugti pas daktarę, eidavo sergantį žmonės susirūpinę. Ir va ta jos akių šviesa, man taip atrodo, kad nuimdavo tą stresą, žmonės pasijausdavo ramiau, geriau ir, kaip sako, visada daktarė išgydydavo ligą. Pas ją labai daug kreipėsi dėl to kvėpavimo organų ligų. Tai žinot, Kėdainiai yra pramonės rajonas ir jinai pati šitą visada paminėdavo ir tikrai vaikų daug sirgdavo ir kaip daktarė minėdavo, kad anksčiau vaikai greičiau pasveikdavo, o dabar reikia ilgiau juos gydyti, prižiūrėti. Jinai labai mokėdavo gražių žodžių apie vaikus pasakyti, kokie jie gražūs, kokie jie puikūs, kaip jie gražiai sėdė, nu jų sėdėjo. Nu tikrai atrodo, kad labai taip, nu ir štai žmonėms suteikdavo tokios vilties, viską ir jinai. Netgi rašo žmonės, kurie ir prisiminimuose ir pasakoja, kad daktarė kartais ir vaistų įdėdavo. Daktarė pati iš savo namų nešdavo laiškus į paštą įsiųsti, pati. Ir jinai mane sutiko, mes pasisveikinom ir jinai pakvietė į svečių, sako, užeikit, pažiūrėsiu jūsų vaikelį. Nu ir žino, tikrai, aš buvau labai patenkinta, nes jinai labai daug teigiamų dalykų pasakė, nors aš ir žinojau. Bet kada jau daktarė Bružaitė pasakė, tai man buvo dar stipriau, dar geriau. Ir prisimenu jos tą tada kabinetą. Buvo rugpjūčio mėno ir labai buvo daug puokščių. Ir jurginų labai daug buvo. Atnešdavo žmonėse ir gėlių. Ir daug knygų pas ją labai buvo didžiulė biblioteka. Daktarė puikiai mokėjo vokiečių kalbą. Skaitė knygo, žurnalų susisakydavo, anglų kalba irgi. Ir ne tik tą medicininę literatūrą skaitė, bet ir grožinę jį labai patikdavo. Kėdainiuose daugiau nebuvo gydytojo, kuris baigęs valdišką darbą, pacientus dar būtų priėmęs namie. Sunku paaiškinti, kaip sovietinėje sistemoje, kurioje privati medicinos praktika buvo draudžiama, gydytojai Tekliai Bružaitei pavyko dirbti valdžios neliečiamai. Galima spėti, kad pagarba šiai medikei buvo tokia didelė, o garsas apie ją taip plačiai paplitęs, kad valdininkai nedrįso priekaištauti, juolab bausti. Nepaslaptis rajono partinė grietinėlė, įtakingi gamyklų direktoriai bei jų šeimos nariai taip pat naudojosi gydytojos paslaugomis. Daktarė neatstumdavo nė vieno.
Liudininkai mena, kad įkainių gydytoja nebuvo nustačiusi. Dėkingi pacientai atsilygindavo savo nuožiūrą. Neretai tiesiog kaimiškais maisto produktais. Daktarė pati labai asketiškai gyveno. Ir kaip jinai pati sakė, geriausias gėrimas yra grynas vanduo. Toliau jinai valgydavo irgi labai kukliai. Kaip ir prisiminimuose vat rašo, jinai kalbėdavo, kad iš skaniausiai vaisius tai buvo obuoliai, nes kiti pilni chemijos, kai jinai sakydavo, košės valgydavo. Jin pati tiesiog rodė tą pavyzdį, viską. Ir kartais vat, mes į darbą 7 autobusu važiuodavom, pro langą žiūrim, tai kartais taip galvoju, va daktarė, tiek metų reina pėstute, o mes tai čia autobusė sėlim. Mėgdavo šaltą dušą praustis ir vaikam pasakydavo irgi, tada atsimenu ir man sako, tik jau reikia pradėti nuo drungno vandens, dar kol vaikai maži, tai jau maudyti šiltam vandenėlį, o jau paskui nuo drungno jau kuo šaltesnis, reikia vaikus grūdinti. Jis skaido, kad aš nepavargstu. Aš labai myliu savo darbą, todėl aš nepavargstu. Tai va, ką reiškia, kada žmogus, kai sako, tą profesiją tikrai pasirinko, kaip pašaukimą, tai jinai ir nepavargsta, ir anksti keldavosi, ir namuose, ir poliklinikoje dirbdavo. Kitas dalykas, ji neturi šeimos. Reiškia, ji gali dirbti kada nori ir kiek nori. Jinai neturi nedarbingumo lapelių, nes neserga vaikai, kurių nėra. Jinai gali nesirūpinti savo buitimi, nes jinai gyveno visą laiką su savo seserim, kurią labai gražiai vadino Juzite, kuri rūpinosi visų ko, kas reikalinga buitimi. Daktarės Steklės gyvenimas buvo medicina ir kitokio ji neįsivaizdavo. Gydytoja jautriai išgyvendavo dėl klaidų. Jų, kaip ir kiekviename darbe, buvo. Buvo ir skundų. Tačiau daktarės patirtis, įdirbis ir atsidavimas profesijai niekada niekam nekėlė abejonių. Ne vienas mes be klaidų nebuvome. Visi mes turėjome klaidas, kas dirbome, visi klydome, kadangi atskiras laikas buvo, kai tos daugiau diagnostikos, kai jos mažiau buvo galimybės ištirti ir nustatyti, net ir dabar, kai šitiek įrangos ir šitiek, pažiūrėkit, žmonės gimiršta ir kiek yra, kad tai yra vidiško gydytojinė klaida, vienokia ir kitokia. Bet ko jie niekada neprikeišė aplaidumą? Niekada neprikiši, kad tai buvo atstumtas, nepriimtas ligonis arba atsakyta jam pagalbos. Tai šito niekada nepasakysi. Ir nes tai yra tikrai aukštos moralės labai žmogus. Ir kažkaip tai, aš tai visą laiką galvoju, tarybiniais laikais, jeigu tu nori kažko pasiekti, daryti karjerą, pirmiausia turėjai būti tos partijos nariu. Ji nebuvo. Ji nebuvo. Tiesiog kažkokią pagarbą jai visi jausdavo. Kažkokią tai didžiulę pagarbą. Gal ta tokia savivertė labai aukšta buvo jos. Vis dėlto tai smetoninė gydytoja. Tai smetoninės gydytojos stuburas. Sunkiai pasiekti mokslai ir per save. Ir pati, tikrai niekas niekadagi nepadėjo tą, ką jinai pasiekė grinai savo jėgomis ir savo darbu. Tai vat galbūt tas davė kažkaip, žinote, prieš išmintingą, protingą žmogų ir dar kuris nesaldžiai liežuvauja, tikrai yra, visi sukrūsta, kad galbūt tikrai reikėtų įsiklausyti. Teklė Bružaitė dirbo iki gilios senatvės. Ko gero būtų dirbusi iki mirties, tačiau skaudus įvykis baltą chalatą privertė nusivilkti anksčiau. Važiuojant su ją globojančia šeima iš Palangos, pateko į auto įvykį, jų buvo sunkiai sužalota ir labai ilgai gydyta Kauno klinikose. Ir aišku, dar ir garbus amžius jau buvo. Ir tada tik tai jau kiek dar galėdavo, ką labai jau norėdavo, dar priimdavo pas save namuose, bet į darbą čia nebegrįžo jau. Tai turbūt irgi visiškai suprantama. Tos laidotuvės tai buvo tikrai liūdnos Kėdainiam. Įsivaizduojat, gatvėse stovėdavo žmonės ir su jais atsisveikindavo.
Pagarba ir dėkingumas, šilti prisiminimai ir laiko neištrinta atmintis. Kėdainių, o gal ir visos Lietuvos medicinos istorijoje liks šviesi, daktarės Teklės Bružaitės legenda. Projektą iš dalies finansuoja Medijų rėmimo fondas.